Norėčiau investuoti, bet nesu milijonierė. Investavimas gali pasirodyti sudėtingas, tačiau toks nėra. Su SEB viskas daug paprasčiau. Atsisiųskite SEB programėlę ir išbandykite patys. Išgyvenam labai, labai pavojingus laikus šiandien visam pasaulyje. Tas idiotai gavo tribūną. Viskas, anksčiau to nebuvo. Tu negali nesidomėti politiką, nu nebent tu gyveni rojuje. Ar yra personažų, kuriais tu didžiuojasi? Tai visi. Tai visais personažais. Tada susiformavo kitas Ramanausko įvaizdis, kad čia visiškai išprotėjęs žmogus. Mūsų kalbą formavo ir iki šiol nemaža dalim formuoja debilai, berašiai, mokantis tik pusantros kalbos, lietuvių ir pusę rusų. Algi, tai mes visiems pašnekom užduodam tris klausimus ir pirmas yra, kokios yra tavo politinės pažiūros? Aš esu konservatorius, lengva dešinės liberalo priemaišą. Ar tu esi tikinti žmogus? Taip, aš esu giliai tikinti žmogus, bet aš nevaikštų į bažnyčią, nes nematau prasmės tarpininkose. Kaip tu supranti savo rolę valstybėje, vaidmenį valstybėje? Moki mokesčius, nes jis šunsnukis ir iškeli šunsnukis į paviršių. Kovoju už savo valstybę. Algi, ar sutiktum su tokiu apibendrinimu, kad tu esi komikas, ar visgi tai per siauras apibūdinimas tavo veiklos? Aš esu be kita ko ir komikas, tai atsakymas toks ir yra, aišku, tai per siaura, nes aš esu dar ir laidų vedėjas ir aktorius. Bet kalbant apie tavo saviraišką, kaip tu lieties prie pasaulio, ar komedija yra pats svarbiausia išraiška? Muzika ir komedija. Per komediją pasakai daug ką. Tai nebūtinai reiškia, kad per komediją aš išsakau visą tai, ką aš galvoju. Žymiai dažniau komedijoje, ir mano atveju komedijoje, yra tiesiog absurdas. Ir jokinga iš, ne tai, kad slapstick comedy, bet tiesiog absurdas man yra jokinga. Bet kartais per komediją išsakai ir savo pasaulėžiūrą, arba išsakai ją invertiškai, kad protingi žmonės suprastų, kad čia reikia kitaip žiūrėti. Mhm. Ko niekada nesupranta simple mindai. Ir muzika. Dabar atsiranda ta problema, kad žmonės komedijas, tos invertinės komedijos dažnai nesupranta ir paskui būna cancelinti bando tos, kurie kūrė tos, ar ne, tarsi tą invertinę komediją. Tai taip, Lietuvoje ir visam pasaulyje yra užaugusi, ne tai, kad užaugusi, tiesiog tapo matoma didžiulė dalis visuomenės, kuri yra debilavota, o debilų yra daug visose visuomenėse, bet šiais laikais debilai turi savo transliavimo priemonės, tai yra Facebook akauntas, Instagramas, you name it, ir jie tenai būrėsi. Ir anksčiau, kai būdavo kai judėjoj būdavo, kaip filme Life of Brian, kur ten keli stovi pranašai, ir jie rėkia vieną savo tiesą, kitą savo tiesą, tai anksčiau pas mus, jeigu gatvėj pamatydavai beprotį, kuris rėkia, kad rytoj bus pasaulio pabaiga, ar kad čia mūsų administruoja laikina, reiškia, okupacinė valdžia, tai tu praeidavai pro šalį, bet šiandien tas beprotis turi savo Facebook akauntą, turi savo antrą Facebook akauntą, turi savo žmonos Facebook akauntą, ir turi savo žmonos viename Facebook akauntą, kaip šūdas ir šūdė šūdauskai. Tai matai, tokiu yra Facebook'e. Ir jie ten būrėsi visi. Ir mes išgyvenam labai, labai pavojingus laikus šiandien visam pasaulyje. Tas idiotai gavo tribūną. Viskas. Anksčiau to nebuvo. Tu esi sakęs, beje, kad kai prasidėjo radio šou, Lietuvoje buvo laukinės demokratijos laikai, kai buvo leidžiama bet kas. Tai dabar tokia komedija būtų sudėtingesnė? Ne. Tai, kas buvo radio šou, čia labai geras klausimas, aš to paaiškinsiu. Tai, kas buvo radio šou, savo aštrumo, savo, nu, kiek smažodžiu, jeigu primityviai kalbėsim prasme, yra visiškai prieinama ir leidžiama ir gerai, kad leidžiama tų pačių šiandieninių Lietuvos komikų eteriuose. Bet politkorekcijos įsibujojusios, blogosios tos politkorekcijos, cancel dalykais, kur debilas nesupranta humoro perklinės prasmės, tai supyksta. Ir jis sako, kad čia mane žaidžia ir taip toliau. Ir tada to debilo užgaidas turi svarstyti ten etikos komisija, ten teismai. Tai ta prasme, tuo metu mums buvo žymiai lengviau. Žymiai lengviau. Dabar blogai, bet čia viso pasaulio tendencija tokia. Bet ir radio šou irgi turėdavo tų, kurie visą laiką kritikuodavo, sakydavo, kad televizijai negalima to rodyti. Tai buvo tų dalykų lygis? Tai buvo. Aš atsimenu, niekad nepamiršiu, klausiau per radiją,
kai pradėjo Lanka rodyti Beavis and Butthead, kur mes dubliavom Zemkauskas, Valinskinė ir aš. Ir per radiją skaitė, radio laidą vedė, tai buvo laida to, aš nesimenu, jis ten daug vaikų turi ir kažkoks su religija susijęs, aš nesimenu dabar jo. Ir jam parašė laišką kažkokie medikai iš Šiaulių, ar tai iš kažkur, jis ir jį, na, išūdas šūdė, šūdauskai. Parašė, kai LNK pradėjo rodyti tos iškrypeliškus, Beavis and Butthead, tad kažką, kai kūdus mes daugiau nežiūrėsim LNK. Tai buvo ir tada, ir tais laikais. Ir LNK buvo vieni iš savininkų, vieni iš akcininkų buvo Tautos pažangos partija. Tai Rolandas Paulauskas, Klumbys, tai visi, kas šiandien kaukės krito, mes matom, kad tai tiesiog antivalstybinė šunauja. Ir jie ten darė spaudimą LNK, kad radio šou negerai, bet tuometinis Aivaras Prancūzevičius atstovėjimus parodė charakterį. Ačiū jam už tai. Buvo ir tada, jo. Tu paminėjai Monty Python. Ir tu esi ne kartą kalbėjęs apie Monty Python įtaką tavo komedijai. O tuo metu, vat, kai jūs pradėjote kurti su Šapausku radio šou, iš kur jūs sužinojot apie vakarietišką komediją? Nes jūsų komedija buvo visiškai nauja kažkas. Tai kad tas yra, kad mes nieko nežinojom. Ir Monty Python mano gyvenime, mano akiratį atsirado tik tai kokiais 96 gal metais, kai Kaune per labai blogą VHS pas kažką namie iš ultravirės hebros mes žiūrėjom šitą Holy Grail filmą, dubliuotą rusiškai. Ir tada jau atrodė, kad čia kažkas verta, bet nu, tu įsivaizduoji, visų pirma, to išvers neįmanoma. Antra, uždubliuot rusiškai yra siaubingas. Karolį Artūrą, fuck. Žinai, tai mes pradėjom su Rimu Šapausku, kai mes neturėjom jokios įtakos iš šono, iš vakarų jo labiau. Mes buvom grinuoliai, žinai, bet tai, kad mūsų absurdo dalykai, radio šou absurdo esantis dalykai, buvo panašus į Monty Python esančius dalykus, ir čia tik tai parodo, kad great minds think alike. O Beavis and Butthead, jo, Beavis and Butthead mes jau matėm iškart po sausio įvykių, kai buvo retransliuojamos iš tos pagalbinės auksiliarinės stoties kažkur. Iš Seimo rūmų, man atrodo, labai silpnas buvo siustuvas, mes matėm Šileliuose, Lazdynuose ir panašiai per Šilelį mažą. Ten buvo Beavis and Butthead, bet radio šou jau buvo prieš tai atsiradęs. Tai užuomazgos. Aš kitaip sakant, jokios įtokos, kitaip sakant, mes iš nieko nevogėm. Mes nieko neplagijavom. Ką jūs iš vis galvojate tuo metu, kad išeisim ir padarysim va taip? Tai radio šou buvo kelia etapis reikalas. Pirmiausia, tai buvo nekaltos, nu, tokios baukščios užuomenos radio stotyje M1, kai aš skambinau Martynui Starkui studiją ir apsimesdavau ten padangų vagims Zbignevu arba ten mokytojų Broniumi. Tai tie personažai jau buvo, tada aš juos jau buvau sukūręs. Tada, na ir tai buvo tokie nedrasos, bet Hubertas Grušnys leido, jam patiko tai ir ten jau, iš esmės tai buvo pirmą kartą Lietuvos. Visa kokios Lietuvos, nuo pat radio atsiradimo, kuris Lietuvoje atsirado 24-ais ar panašiai metais, anksčiau negu Graikijai. Tai. Ir tai man atrodo, per radiją pirmą kartą lietuvių kalbos istorijoje buvo paleisti dalykai, kurie anksčiau nebuvo leidžiu. Kai skambina kažkoks beprotis, kažką, aš padangas pavogiau, kur dėsi. Nu, tai to nebuvo buvę prieš tai. Tada jau į radio centrą aš perėjau ir ten Rimas Šapauskas atsirado. Ir jau tada jau atsirado radio šou. Ten ir gimė. Ir po to jau tas sekantis ir esminis etapas, kai mes atėjome į televiziją. Kurie čia metai, kokie 93? Ne, 95-6. Aš niekaip neskiriu, čia 5 buvo ar 6. Prieš tai dar kasetės buvo išleistos. Jo, bet televizinis seteris su tom lėlėjom, tai čia jau buvo absoliučiai globalus reiškinys ir tai buvo bomba. Tai. Ir tada, nu, aišku, buvo pribojama, aišku, tu negalėjai keikti į eterį. Ir mes ir nesikeikiam, ten dažnas kritikas sako, a, čia kai kūnai. Eteryje niekada nebuvo keikiamas, nes mums būtų paprasčiausiai neleidę. Čia elementarūs dalykai. Ten kitas dalykas koncertai, žinai, ar ten kasetas. Tu jau šiek tiek užsiminėjai apie personažus, kuriuos esi sukūręs, o tų personažų buvo labai daug. Kai kurie iš jų ten, pavyzdžiui, Filadelfijus arba Budulis, tai jie iš viso tapo folkloro dalimi, ar ne tokiu bendriniu vos nežodžiu. Kaip tu kurdavai personažus, ar tai irgi natūralus procesas, ar tame yra kažkokia apgalvojimo strategijos? Natūralus procesas. Ir kalbant apie Filadelfiją ir Budulį, nepamirškim, kad čia personažai, kuriuos daro Rimas. Taip. Bet sukūrėme juos kartu, taip. Filadelfijus, gal sakyčiau, netgi daugiau iš manęs parėjo, nes ten, nu, aš jau tais laikais buvau labai nepakantus Filadelfijams, žinai.
tais laikais, nu ir šiais laikais yra labai prasti popieriai su žurnalistika. Siaubas kažkoks. Bet tada tai buvo, nu, pavyzdžiui, valstybinį radiją, tai jis ir ten buvo kažkoks Filadelfijos, kuris buvo vienas iš prototipų Filadelfijos personažai sukurti. Jis taip ir sakydavo, šala, šalti orai, šala pirščiukai vagims, tokius kliedės. Arba buvo kitas Filadelfijos Pabedinskas. Iš Panevėžio, man atrodo. Nu, tai, žinai, tai čia kurt nėra ką. O Budulis, jo, triggeris buvo ultravirės, kai aš dirbau Kauno radijos stotis, tai buvo kauniečiai, vilniečiai, tam maišyta hebra buvo, ir kai kurie kauniečiai turėjo tą užnemonės akcentą, kuris yra techniškai suvalkietiškas akcentas. Ir jie, pavyzdžiui, sakydavo ne šokti, o ne pašoko, o pašoko. Ir tą aš pagavau, žinai, plus mano dar backgroundas internate sporto mokykloje, ten buvo labai daug kaimų, ir realiai kai kurie kaimai taip ir kalbėdavo, eja, girdi! Jau pietai, kada pietai bus? Arba tas panevežėčiškas, ar labiau gal biržėčiškas, a kiek lyka iki dvivečių startą. Tai tas akumuliavos ir aš Rimui parodžiau tuos, sakau, davai darom personažą tokį, žinai, kuris būtų, darbinis pavadinimas buvo, aš labai daug apie tai pasakoju, tai aš trumpai, darbinis pavadinimas būtų buvęs Degradas, po to jis tapo Mindės keulė, kur galva kalbėjo animaciją. Ir tada jis eventualiai, Budulių susapnavo Rimas. Tokį vardą. Ir Šapas labai gerai pagavo, ką aš turiu menį, ir jis pradėjo labai gerai daryti tą personažą, ir jis liko Rimui, nes Rimo balsas labai stiprus. Kitaip sakant, Budulio aš padaryti, nu, techniškai galiu, bet ne tas. Rimui žymiai geriau gaunas, ir Rimas jį taip išvystė po to čia iš esmės, nu, jo personažas yra. Ja. Tu esi sakęs, kad tavo visi personažai yra idiotai, bet iš kūrybinės pusės ar yra personažų, kuriais tu didžiuojasi? Tai visi. Tai visais personažais. Kažkokiu labiausiai galbūt. Nu tai Bronius turbūt. Bronius pats pirmas ir buvo, aš sakyčiau. Jis, Bronius ir yra tas, kur pradžiai kalbėjom apie tą, vadinkim, metaforų ir inversinio humoro. Jis kartais pasako tai, kas man visiškai yra prieštarauja mano pasaulėžiūrai ir etikai. Bet kartais, paradoksaliai, jis pasako ką nors labai teisingo. Jis labai daugiabriaunis yra. Ir tuo jis yra brangus ir nemirtingas. Nu jo, jis į tave lydi per visą tavo karjerą. Jo, jis, aš nepasakyčiau, kad tai yra mano alter ego, ne, bet jis man artimas tikrai. Mm. Masonas irgi artimas. Jis toks tarsi Bronius, tik balsas kitoks yra. Jo, vat aš tą norėjau sakyti, kad iš tikrųjų tas irgi labai panašus personažas yra. Masonas. Mhm. Į Bronių. Tikrai taip. Ir šitie dalykai, taigi jie neatsirado tuščiai. Tu girdėjai tokius žmonės kalbant realiai. Ir jie kropelytė po kropelytės ir jie išsigrynina į tai, kas po to tampa personažą. Bet vadinasi, tas antropologinis, toksai socialinis antropologinis stebėjimas yra tavo darbo dalis. O taip. Taigi baisiai įdomu. Tikrai įdomu. Ypač dabar, kai viskas kaip ant delno Facebook'e. O kaip per visą tą laiką keitėsi tavo komedijos stilius? Ir ar jis keitėsi? Aš nemanau, kad jis keitėsi, nes komedija ir žmogus yra neatsiejama. Kaip asmenybė iš esmės susiformuoja ir nesikeičia, tik patirties daugiau atsiranda dabar, kai mes dabar su Rimu nedirbam iš esmės. Tik tai labai retai kartais aš jį priverčiu į lot Buduliuką nors. Ir po to tą jo lojimo aš padarau šio dainą, tai viskas, kas liko iš darbo surimo, nes pelės mes esame samdomi aktoriai, tai čia nesiskaita. Tai su Justu mes dirbam, su Justu Mamontu, jau bus greit jau 13 ar 14 ar 15 net metų jau. Nuo CTV laikų, ar ne? Nuo dar anksčiau, nuo Bolt iš laikų. Buvo tokia Bolt iš laida per MTV Lietuva, tai čia buvo 7 ir tai 8 metai. Po to iškart buvo CTV. Ir su Justu, aš atsimenu, pirmieji skečiai, kuriuos mes rašėm, jie buvo gan apgailėtini, jie blogai buvo išvaidinti. Ten pirmieji litovcai iš tikrųjų buvo prasti, bet po to mes jau įgūdom. Ir kuo skiriasi, dar, kuo, vat, atsakant į tavo klausimą, su amžium tu jau rašai
patirties yra. Tu rašai vieną liniją ir tu žinai, kiek tai laiko užims eterį, ko jaunieji komikai dar nesuvokia. Jiems atrodo, kad šitiek teksto A4 ar kompiuterio lange, nu, kiek čia yra, 6-5 reiškia, eilutės. Jiems atrodo, kad tai čia vienu ypu. Ne, tai yra beveik minutė laiko. Žmonės to nesupranta. Ir kai tu rašai tą, kitaip sakant, tu jau rašydamas matai, ai, velnės, čia silpna. Reik koncentruot labiau. Reik taišmės. Tai atsiranda tokia patirtis, ko anksčiau nebuvo. Tu sakai, kad komedija priklauso nuo asmenybės, bet kartu tu esi sakęs, kad palyginus su to, koks buvai anksčiau, tu pasikeitei, tapai ramesnis, nes pamatai, kad pradėjo kenkti, tai sumažėjo kvietimų vesti renginius. Tai čia ne komedija, čia Facebookas, čia ne komedija, čia soc tinklai, taip. Labai paprasta, kai atsirado Facebookas Lietuvoje, tai buvo, sakyčiau, 2010-ieji, jis atsirado anksčiau, bet išbujojo 10-11, ten jau pats aš tapau aktyvų, reiškia, vartotojų, tai mes nieks nemokėjom, nieks neišsupratom, koks tai didelis dalykas yra, mes nemokėjom su juo elgtis, ten ir mes rašėm, ir aš pats esu rašęs, ir girtas, ir piktas, ir su keiksmais, ir Facebookas tais laikais tada ginebanino, taip žiauriai kaip dabar. Ir tada susiformavo kitas Ramanausko įvaizdis, kad čia visiškai išprotėjęs žmogus. Ir iš tų rašymų taip ir turėjo atrodyti. Ir taip, žmonės manęs pradėjo bijoti tiesiog. Jo. Ir aš tą pakeičiau, visų pirma, dėl to, kad aš supratau pagaliau, kaip Facebookas veikia ir kad, nu, taip nereikėtų, žinai. Kitas dalykas, viską, ką aš jau norėjau užsakyti Facebook'e, aš jau užsakiau, išlojau. Ir trečia, nu, tas neapsimoka, nes tave banins dabar Facebook'e, tiesiog. Banina šiais laikais, puikiausiai, žinot, už nieką. Tave atakuoja, tu parašai tekstą, kokį nors, kurio nesupranta tas dirbtinis intelektas, robotas Facebook'o. Algoritmas. Kurio tikrai nėra, kuriame tikrai nėra nei bulinimo, nei hate speech'o, nu, tikrai nėra, objektyviai nėra. Bet tu gauni daugybinį skundą. Ir ten tada tam algoritmui susimaišo, kad čia turbūt tikrai negeras žmogus, jau jeigu tiek daug žmonių įskundžia, ir tada banas. Aišku, kartais paskundi ir atbanina, bet šiaip Facebookas yra siaubinga platforma, kažkas turi keisis, nes apskritai iš principo duoti dirbtiniam intelektui, algoritmui, jo, suvokti sarkazmą ar perkeltinę prasmę yra per anksti. Kalbant apie banus, tu pats esi pasakojęs, kad esi užbaninęs 10 tūkstančių ar 10 tūkstančių? Virš 10 tūkstančių. Virš 10 tūkstančių žmonių ir net nebegali matyti, kai kurie. Tai tie, kur man kartais parašo žmogus, sorry, aš ten galbūt kažką netai pasakiau, aš ne, gal galite atbanyti. Nu, aš tikrai ieškau jo vardo pavardės tam sąraše, jo jau nėra. Nes jis jau nusileidęs į tą virtualią bedugnę. Jau, kai Facebooką kūrė, tai nieks nesitikėjau, kad bus toks beprotis, kuris tai banins. O kodėl tu taip darai? Labai paprasta. Matai, čiagi ne per vieną dieną aš tuos 10, dabar jau turbūt kokių 13 tūkstančių ten yra užbanėjau. Dėl to, kad aš manau, kad Facebookas yra ilgam. Dėl to, kad aš tiesiog nenoriu matyti žmonių, kurių aš nenoriu matyti. Dėl to, kad aš apsišluoja aplink save ir savo kieme nematau nei ten mūsų lervų, nei ten vorų šitų voratinklių. Aš tiesiog nenoriu matyti žmonių, kurių nenoriu matyti. Ir aš, tai nėra taip, kad aš blokuoju tuos, kurie ten užsipuola manęs. Tokius aš aišku blokuoju čia be kalbos. Aš, pavyzdžiui, pamatau durnių kokį nors. Šūdas ir šūdė šūdauskai ir remelis šeimų maršas. Nu, tai viskas aišku su jais, ten net nereikia žiūrėti į profilį. Aš pasižiūriu profilius, nes tai yra įdomu, aš kaip mokslininkas. Tai, antropologas. Socialinė antropologija. Tai baniu. Telefone labai lengva banyti, žymiai mažiau paspaudimų. Kompė, tai žinai, ten. Bet aš samdau socialinę darbuotoją iš Graikijos. Jos vardas Chronos. Jis sėdė Chronos ir banyje. Ir jinai žino jau, ką reikia banyti. Šono atrodo, kad mažai kas tave taip nervina kaip lietuvių kalbos problematika. Mhm. Kodėl tau tokia svarbi yra šita tema? Todėl, kad aš giliai įstikinęs, kad kalba yra kodekas. Kodekas, jeigu trumpai, tai tu tikrai žinai, kas yra, tu nežinai. Kodekas yra, labai paprastai pailiustruosiu. Įsivaizduokit, kad mes bendraujam telepatiškai, netverdami burnos. Be kūno kalbos tiesiog mintis eina viena, mes dalinamės ir tai įvyksta žaibiškai. Mintis yra žaibiškas dalykas. Ir mums nereikia praverti burnos. Ir jeigu mes norim perteikti tą pačią mintį, mes turim atverti burną, naudoti kodeką, kas yra kalba, išreikštą mintį žodžiais, kas jau suponuoja, kad tai nebus taip tobulo, kaip tiesiog telepatiškai.
dėl to kodeko patogumas yra siekiamybė. Ir jeigu kodekas yra blogas, kuriame yra užprogramuotos klaidos, bagai, tai reiškia kažkas negerai. Paimkim rusų kalbą. Ar žinojot, mano mėlyjei draugai, kad rusų kalboje nėra present perfect, nėra past perfect, nėra future perfect, nėra būtojo dažnina. Vokiečių kalboje, cituojant Marką Twainą, kai kurie žodžiai yra tokie ilgi, kad juos galima stebėti perspektyvui. Toks žodis susiaurėja tarsi geležinkelio bėgiai. Ir skirtingai negu mano mylimą Loretą Vaicekauskienę, aš manau, aš esu tikras, kad kalba, kurią kalba visuomenė ar etnosas, formuoja tiek individuo, tiek etnoso mąstymo modelį. Ir žmonės, kurie kalba kalba, kurioje nėra būtojo dažinio, past, present, future, perfect, jie anksčiau ir vėliau išprotėja. Ir pradeda kelti agresyvius karus. Arba degint žydus milijonais krematoriumuose. Mūsų kalba yra tvarkoj. Tik reikia išsivalyti nuo šiukšlių. O baisiausia yra tai, kad tie kalbojobai, kurie čia mane degintų ant laužo už tai, ką aš šneku, už tai, kad aš taip nemyliu lietuvių kalbos, nors iš tikrųjų aš myliu ją, o jie jos nelabai myli. Jie nesupranto vieno labai svarbaus dalyko, kad daugybė mūsų debiliškų gramatikos taisyklių, kaip, pavyzdžiui, perkeltinis kablelių taikymas, pavyzdžiui, kablelis prieš kad, ar jis reikalingas? Sestuotas sviestas. Juk prieš kad ir taip, aišku, kad mes darom pauzę. Nereikia ten kablelio. Kad visi šitie dalykai yra copy-pastinti į lietuvių kalbą iš kurios kalbos? Rusų. Iš kalbos, kuri neturi nei present, nei past, nei future perfect ir neturi būtojo dažninio. Ar tu galėtum apie žmogui, kuris pirmą kartą tave išgirdo, kalbant apie šitas problemas, tu galėtum susisteminti žmonės, tie, kuriuos tu vadini kalbojobais, kokia yra didžiausia problema su jais? Ta prasme, kokios yra esminės problemos, kurias tu matai? Labai siauras, geras klausimas, labai siauras požiūris jų, nes jie dažniausias kalbojobas moka kiek kalbų? Pusantros, lietuvių ir pusė rusų. Štai tai yra atsakymas. Labai retas, jau tada jis nekalbojobas, tada jis tampa kalbininku. Jeigu žmogus moka ten, aš sakyčiau, kad lingvistas privalo mokėti ne tik savo gimtąją kalbą, šiuo atveju lietuvių, ne tik labai svarbią mums kalbą kaip tyrinėjimo objektą ir kaip kalbą, iš kurios mes tiek daug turim copy-paste su klaidom, tai yra rusų kalba, bet ir kažkuria iš germanų ir romanų kalba, nu tai geriausia anglų ir prancūzų. Ir spėk, ar mūsų kalba jobai moka tas kalbas, ne. Tai jie tiesiog berašiai. O koks būtų tuomet problemos sprendimas, ką reikėtų daryti? Švietimas. Aš nenorėčiau dabar madingai varyti ant VLKK, nes tai nu, jau ten jau gavo ją pakankamai. Tol labiau, kad dabar komisijai vadovauja žmogus, kuris tikrai nori gero, Audrys Antanaitis. Tikrai mes puikiai su juo sutarėmis buvo mano laido ir jis tikrai nori gero. Ir laikai šiaip jau pasikeitė ir dabar yra nu, nevaržoma laisvė iš esmės, kas turi savo neigiamų dalykų, bet žymiai daugiau teigiamų dalykų. Tai yra taip giliai įsišaknyję, kad net normalų žmonės, kai tu pasakai jam, kad sekantis galima sakyti, jau vien dėl to, kad mes neturim pakaitalo, nes kitas nėra sekantis. Kiekvienas sekantis yra kitas, bet ne kiekvienas kitas yra sekantis. Ir net protingi žmonės sako, ne, taigi kalbininkai sako, kad čia iš rusų kalbos. Nu ir kas, kad iš rusų kalbos? Visų pirma, ne iš rusų, sužinokit labai paprastą dalyką, kad sekti ir sekui, latiniškas žodis sekui ir lietuviškas seka yra lygiai tas pats žodis, nes mes iš indoeuropiečių. Ir jie iš mūsų atima teisę įsakyti sekantis, kai tam nėra pakaitalo. Iš kur yra kilęs tavo jautrumas kalbai? Ta prasme, kodėl tau tai svarbu yra šitie dalykai? Nes tai yra tavo dalykas. Mhm. Nu, tai yra nemaža dalim dėl to, kad aš dvikalbis nuo gimimo. Ir nepaisant to, kad aš lankiau lietuvišką darželį ir mokyklą, ir šiaip esu lietuvis, rusiškai kalbu su akcentu, bet buvo laikai, kai aš galiu be akcentu. Aš ir dabar galiu be akcentu, bet nematau tam reikalo. Nešlėk tos reikalas kalbėti be akcentu rusiškai. Tai ir aš daug skaičiau. Ir aš skaičiau tiek rusiškai, tiek lietuviškai. Rusiškai skaičiau daugiau. Dėl tos paprastos priežasties, kad rusiškai buvo daugiau vertimo iš pasaulinės literatūros. Ir aš labai gerai atsimenu, kai prasidėjo anglų kalba mokykloje. Ir ten jau, nežinau, kokia penkta, šešta klasė, kai tu jau ten sudedi sakinį angliškai. Man buvo labai įdomu žiūrėti, pavyzdžiui, etiketės. Lietuviškai, rusiškai užrašas. Tekstas tas pats.
informacija ta pati. Ir aš vis laik pastebėdavau, kad kažkada lietuvių kalba užima mažiau vietos. Aš dar tada nežinojau, kad tai yra kodeko dalykiai. Ta prasme, lietuvių kalbos kodekas pasirodė esas buvęs. Tobulesnis už rusų kalbos kodeką. Ir yra iki šiol. Tada atsirado anglų kalba, jau atsirado ir užrašai anglų kalba. Ir aš atsimenu, vietoj pamokų ruošos sėdžiu ten savo kambarį, ten prie starinės lampos, groja Genesis tyliai. Tai vai galvoja, kad aš ruošiu pamokos, aš neruošiu pamokos, paimu užrašą angliškai, lietuviškai ir rusiškai, tą patį tekstą. Ir žiūriu, visada angliškas užima tiek, lietuviškas tiek, rusiškas va tiek. Ir man tas visą laiką labai mane užbūrė tas. Aš galvoju, kodėl kai kuriuose kalbose yra taip aušinamas liežuvis burna. Po to jau, vadinkim, šiais laikais, 2009-ais, aš dubliavau nemažai filmų Baltijos televizijoje. Ir vienas iš jų buvo, čia jau popyvis ant bat, kad jau tada darėsi sunku dubliuoti, nes jie sukalba tiek, o lietuviškai tiek. Bet kai aš pradėjau dubliuoti Folčio viešbutį, Džono Klyzo, O boj. O ten buvo, ten tokia greita kalbė, aš įvaldžiau. Angliškai tiek, lietuviškai o tiek privarai. Ir man tada pasidarė įdomu tiesiog. Ir aš technokratiškas esu, man įdomu kodekas, aš žinau, kas yra kodekas, kaip tai veikia. Ir kai aš matau, kad mano mylimoji kalboj, vien iš kažkokio debiliško užsispyrimo, toks trumpas mielas žodis kaip submarina, yra priverčiamas rašyti kaip povandeninis laivas. Ir atrodo, kad tik man vienam dėl to skauda dušelė. Arba parkingas. Dar geriau, ne? Parkingas. Automobilių stovėjimo aikštelė. O kur motociklai? Yes. Tai rodo, kad mūsų kalbą formavo ir iki šiol nemaža dalim formuoja debilai, berašiai. Mokantis tik pusantros kalbos, lietuvių ir pusę rusų. O ar tu esi, tai, kad tu dabar kalbi, tai yra labai tokie, tu kalbi apie žodžių tikslumą, logiką kalbos ir taip toliau. Ar tu esi jautrus tai literatūriniai kalbos pusiai, skambesiui, energijai, krūviui? Be abejo. Tai kai aš kalbu apie tai, kad turėtų būti teisintas parkingas, o jis jau patruputį įsiteisėja, ačiū Dievui, aš nesakau, kad reikia uždrausti automobilių stovėjimo aikštelę. Tuo aš ir skiriuosi nuo jų. Tegul abi formos egzistuoja. Ir jeigu žmogus dėl kažkokių, tai ką tu mini, dėl kažkokių meniniais sumetimais, dėl skambesio, kalbagi yra skambus dalykas, dėl poezijos galų gale, vartoja ne parkingas, o automobilių stovėjimo aikštelė ir tai skamba, ir tai pasiteisina, tai valio. Kalba be abejo yra ir skambesio dalykas, labai svarbu. Ir gaila, mes negirdim mūsų savo kalbos, nes mes ją mokam. Tu kalbėjai apie tai, kad vaikystėje ir jaunystėje rusiškai daugiau knygų perskaitė, nes daugiau vertimų buvo išversta. Daugiau vertimų tiesiog. O kokią literatūrą tu šiaip skaitai? Aš dabar, kadangi senas ir greit mirsiu, tai aš grožinės literatūros jau nebeskaitau. Mane dažnas dalykas nervuoja. Paaiškinsiu, ką aš turiu. Nepaaiškinsiu. Tiesiog, kai paimi romaną kokio nors autoriaus, kuris tu girdėjai, kad jis yra čia geras, tu skaitai ir tu matai, kad tai yra tiesiog neįdomu, tai yra tiesiog fuflo. Nu, tai paimkim tos pačius Vargdienius, kuriuos kažkada ten ankstyvoje jaunystėje aš ten prarijau tos du storiausius tomus Viktoro Hugo. Šiandien aš paimčiau, aš skaityčiau tą 20 ar 15 puslapių užimantį Paryžiaus kanalizacijos aprašymą, aš išmešiau po 3 sekundžių, nes neįdomu. Lygiai tas pats su Dostojevskio kūryba, kuri yra tiesiog neįdomi. Bet yra grožinės literatūros, kuri yra ir šiandien įdomi ir gera. Aš nebejoju, jos yra labai daug. Tai aš čia nenurašau viso šito. Dabar tiesiog, kai tokiam amžiui žymiai įdomiau skaityti istorinius dalykus, istorinius, technokratinius, dieve mano, skaitai per naktį kokios nors programos instrukciją. Kad nebūtum kaip milenialas, klausinėtum forumuose, o kaip čia padaryti, kad tas būtų tas, tai sakykime, ir perskaitai. Ir tai čia irgi skaitimas yra. Tai va, skaitau tokius dalykus. Ir daug istorinius dalykus skaitau, man įdomu. O kadangi tu esi jautrus kalbai ir tau kalba yra nebijotinai svarbus dalykas, įprastai tokie žmonės turi ir literatūrinę ambiciją. Mhm. Ar jūs turite? Turiu, tai aš turiu, bet aš nežinau, ar aš
Aš visiems sakau į šitą klausimą maždaug, kad aš parašysiu kažkokią knygą, bet aš tikrai nežinau, ar aš ją parašysiu. Bet aš rašaugi, mes su jūs turašom, tai yra scenarijai. Aš esu dirbęs Alfoj. Aš prirašęs straipsnių ten, aš nežinau, keliolika tų straipsnių yra. Tai aš nepasakyčiau, kad man patiko rašyti, nes vis laik buvo atidėlioji, nu, gal šiandien vakare, nu, rytoj rašai, ten jau dega. Bet aš su Užkalniu kalbėjau apie tai ir jis man pasakė labai teisingą dalyką. Aš sakau, nu, kaip tu nepavargsi tiek daug rašyti? Sakau, kaip tu nepavargsi su Justu tiek daug įrašinėti? Aš pagalvojau, kad kai tu tai darai, tai labai daug, tai tu tiesiog... Tu esi ir aktualių stebėtojas, galima pasakyti, ir kalbintojas aktualiom temam, turi žinių radijoje, laidą Greiti pietus. Kiek tau yra svarbi ta veikla? Mano, tai čia reiktų skaidyti, nes nėra to patu. Mano veikla žinių radijoje man labai mielas yra užsienimas. Aš netgi nemokamai tai daryčiau, ko gero, nes man norisi palaikyti tą gebėjimą, tos skilsus. Ir aš iš tikrųjų turiu malonumą su tą laidą. Pradžioj, kai pačioj pradžioj, tai man vis laik buvo diskomfortas. A, vėl ką kviesti, ai, ruoštis. Bet dabar aš labai lengvai ir man malonu. No, tai tiek manęs ir telikė terybėje. Ir man šiaip labai gerai jaučiuosi. O ten kiti dalykai, kuriuos aš pastebiu, Facebook'e parašau ką nors, tai čia yra kas kita. Tai be abejo aš stebiu šitos dalykus, nes aš iš vis nesuvokiu, kaip žmonės sako, aš politiką nesidomiu. Tai tu reiškia, nesidomiu politiką, tas pas kas tu nesivalai dantų ryte vakare, ar ten nesimaudai. Tu negali nesidomėti politiką, nu nebent tu gyveni rojuje. Nes rojuje yra sėkemybė, ne, yra idealu. Nors nugabenk į rojų Vaišvilą ir tą visą šunauja, tai jie ten irgi suras, kad ten Landsbergis kažką pavogė. Ir kad ten segregacija. Ir ten segregacija. Tikrai, nubogink į tenai šituos bepročius ir ten jie sakys. O tu beje užsiminė apie žinių radijo laidą. Reikia pasakyti, kad pastaruoju metu beje klausau nemažai tavo pokalbių, kad tu esi geras kalbintojas. Ar tai yra, tu to mokeisi? Ne. Ar tu išmokai bekalbėdam, nu, be aš manau, kad tai tiesiog yra dėl to, kad visų pirma, aš kviečiuosi žmonės, kuriuos man pačiam įdomu kalbint. Antra, aš matyt moku išklausyti. Ir trečia, labai svarbus momentas yra tas, kad aš nesistengiu daug prikalbėti. Nes ką mes turim su didžėjais Lietuvoje? Nėra baisesnio nieko už didžėjus eteryje. Yra tikrai baisu. Tai ką didžėjus dar? Na kągi, 16 valandų 15 minučių, na kągi, jungtinės, pirmojoje vietoje, didžiojoje Britanijoje, penktojoje vietoje, jungtinėje karalystėje. Jiems atrodo, kad reikia daug kalbėti. O aš manau, kad jeigu tavo pašnekovas per visą laidą atsako tik vieną vienintelį klausimą ir atsako įdomiai, ir visą tai užima visą laidos laiką, tai laida yra labai gerai. Ir visai nebūtina net ankišti savo ego. Aišku, kartais nesusilaikai ir ten ankišti savo nuomonę ir panašiai, bet na... O kiek tu ruošiesi pokalbėms? Ar tu tos dienos rytą aš atsikeliu ir jeigu laida išeina 12 valandą, mes jau turim būti eterį, tai aš ramiai savo prabundu ten kokią pusę 10. Man padeda Facebook'e, aš panonsuoju klausimų, kartais per daug net būna, bet aš vis tiek labai dėkingas visiems, kurie rašo. Bet vis tiek mano klausimai užima 3/4 laidos maždaug ir aš tada atsisėdu su laptopu ant pilvo ir ramiai savo ten surašau. Paguglinu apie žmogų, paskaitau jo intervus anksčiau duotus ir pasiruošiu laidai. Darysiu manint, kad gerai pasiruošiu. Kitas tavo projektas yra Bačiulis Ramanauskas. Kaip dalis tavo auditorijos kritikuoja šitą formatą, tikriausiai dėl kai kurių Audriaus Bačiulio pozicijų, sakykim taip. Ką tu atsakai kritiką? Labai paprasta. Jis kartais, Audrius, kartais pasako tai, su kuo aš nesutinku absoliučiai. Pasako dalykus, kurie mano manimu yra siaubingi. Pavyzdžiui, mes turėjom labai didelį ginčą, kai jisai kažkodėl užsispyręs gynė Baltarusijos omonininkus, kurie daužė žmonės, net pažeisdami savo paties įstatymus. Mes baisiai susirėjom tada. Audrius turi tokį užsispyrimo geną. Jisai jam patinka būti prieš mainstreamą, net tais atvejais, kai mainstreamas, tai būna retai, bet kartais mainstreamas būna teisus. Arba daugiau teisus negu ne. Tai Audrius ten
Tai, tai yra ta jo aštrioji pusė, ta pusė, kurios aš visiškai neteisinu ir su kuria aš labai aktyviai, nu, nekovoju, bet diskutuoju. Ir tie, tie epizodai mūsų Patreon'e žmonės mato, kad mes tiesiog susiriejam kartais. Bet Audriaus heiteriai nenori pastebėti kito labai svarbaus dalyko, kad žymiai dažniau jis būna teisus negu ne, nu, mano vertimo. Ir jeigu, pavyzdžiui, aš su juo sutikčiau mažiau negu 50%, jeigu jis man būtų daugiau negu 50% svetimos jo pažiūros ir, ir taip toliau, tai aš su juo tikrai nedirbčiau. Bet mes labai daug, žymiai daugiau kur sutariam, negu nesutariam. O kai nesutariam, tai jau tada būna karšta. Ir taip, jis kartais pasako taip, kad man tiesiog baisu, ką jis pasako. O kokie yra esminiai jūsų pozicijų skirtumai, kalbant apie vat, matymą pasaulio įvykių ir, ir politikos ir taip toliau? Taip, padalinkim, pafragmentuokim, taip sakant. Jeigu tai yra istorija, tai karo istorija, tarkim 20-as amžius, tarkim 22-as pasaulinis, tai pas mus iš vis nėra jokių skirtumų. Nu, mes su jo buvo esam dešinieji. Jis yra mano galva, ant ribos jau radikalios dešinės, tos negerosios, ten, kur jau, nu, man jau ten nesuprantama, švelniai tariant. Aš esu liberalo, turiu truputį dešinės liberalo, bet aš vis tiek esu konservatorius daugiau negu liberalas. Ir plus nepamirškime, Audrius turi auditoriją, kuri daro įtaką, o jo auditorija dažnai yra tokia, kuri yra ta radikalioji dešinė, yra dalis jo gerbėjų. Ir matyt, norėdamas pafeedbackinti jiems gerai, atliepti jų lūkesčiams, Audrius kitas jį peržengia logikos ar padorumo ribas, bet gal man taip tik atrodo. Kitaip sakant, mes su juo daugiau žymiai sutariam, dėl dabartinės politikos turbūt reikėtų pašnekėti. Jis mane siutina, kai jisai vartoja tokias sąvokas kaip laikinoji administracija, reiškia, čia užėmusi valdžią. O apie ką čia? Apie mūsų dabartinę vyriausybę. Ai, okei. Tai, nu, man čia ir nesąžininga, plus tai kalba bet kuri janutinė, bet kuris gražuvis, bet kuris debilas, žinai, ir Audrius kažkai tą pasigavęs ir mes su jo labai dėl to nesutariam. Nu, kaip, jis tą pateisina tuo, ir tame, aš visada gerbiu, kai yra logikos disputė, kai disputuojama sąžininkai ir pateikiant logiškus argumentus. Jis teigia, kad mūsų vyriausybė dabartinė, jos mindsetas, jos mąstymo modelis yra orientuotas į Briuselį, maždaug ką Briuselis pasakys, kad tik tai prieš Briuselį mes išsišoktume kaip geriečiai, kaip Briuselio užgaidų tenkintojai. Tai ta prasme, Audrius sako, kad mūsų vyriausybė yra laikina administracija, okupacija. Nu, tai mano galva tai yra nesąžininga, nors skamba logiškai, bet tai yra nesąžininga, nes taip nėra. Galų gale paskutiniai įvykiai tai, su Taivaniu, kai mus linksniuoja pažangi, pasaulio spauda ir pažangų žmonės, tas pasilarionamas, kurį Audrius šiaip jau gerbė, sako, kad Lietuva yra vienintelė pasaulyje, dabar tikrai vakarietiška valstybė. Tai mes kaip tik esam tie, kurie dabar neklauso Briuselio ir dėdės iš Amerikų. Tai čia, žinai, ir tarp kitko visam šitam mes su Audrium jau treti metai tai darom. Ir, nu, aš nepasižiūrėjau, jo, atsižegnojo nemažai tokių emocingų, sakyčiau, čia be neigiamos konotacijos liberalų, kurie jauni, kuriems aš ten buvau, žinai, herojus vos ne, ir kurie dabar ten atsižegnojo ir vėliau ten užsibanė ir jie ten manęs ten varo ir panašiai, bet tu šiek tiek vyresni, kaip čia pasakius, iš tų pačių liberalų pusės, kurie tikrai yra, kurie ten Laisvės partija balsuoja, žinai, su kuriais aš esu pakalbėjęs, paaiškinę situaciją apie tą patį Audrių Bačiulį, kodėl mes tai darom. Ir šiaip jau tas mūsų Patreonas yra mano didžiausia svajonė, kad jis suburtų ir tie išklausytų. Ten nėra tik tai Bačiulio fanai, ten yra tie, kurie ateina ir kurie visiškai nepritarė, ką man čia sako. Tai va tie žmonės, kuriems aš esu nupiešęs tą situaciją, jie su manim sutiko, būdami ten Laisvės partijos, reiškia, elektorato chebra. Ir tai yra siekėmybę, kad būtų galima susišnekėti. Aišku, tu negali susišnekėti su Gražuliu. Bet taip pat tu negali, lygiai taip pat tu negali susišnekėti su kokiu nors 22 metų, reiškia, save liberalu laikantį durnelį, kuris ten, žinai, čia Gevaros maikė užsideda. Ir kuris sako, nu, visi, kurie yra ten truputį dešiniau nuo centro, yra fašistai. Nu, čia irgi idiotas, toks pats kaip ir tie. Ar ne? Taip. Tik jisai dar pasikeis su amžiu.
Tikėtina, bet... Tai gera pastaba. Nu, tai čia grįžtame prie to, kad jeigu tu nebuvai socialistų jaunystį, tai tu neturėjai širdies, o jeigu netapai konservatoriumi arba respublikonu, vėliau tu neturi proto. Čia tokia iš banalydų, bet labai daug tai teisybės joje, man atrodo. Tu sakai, kad tu jautiesi tarsi žmogus, kuris yra tarptos ir tarptos pusės ir gauna strėlių iš abiejų. Ar tau patinka šita pozicija? Oi ne. Oi ne, tai sunku yra. Tai sunku yra. Nu, tu gauni, nu, pavyzdys, įvyksta kokia nors emocingo ginčio laida su Audrium Bačiuliu, kur mes ginčiamės ten siaubingai. Nu, tas pats Baltarusijos klausimas, kur ten jau vos ne į atlapus. Nu, tai Patreone komentarų ten buvo, nu, šimtai turbūt. Ir ten irgi agresija liejosi, žinai. Ir tarpusavyje, ir ant manęs, ir ant Audriaus. Bet buvo ir tokių, kuriuos tiesiog teko baninti, nes nu, žmonės galvojo, kad jeigu jie čia moka dolerį ar panašiai mėnesį, tai gali daryti pamoiką, žinai, Delfio komentaryną. Tai nu, teko atsisveikinti su keliais. Bet pagrindinis dalykas, ką mes transliuojam su Audrium, kad galima susišnekėti, žinai. Tai va, tai kalbant dar apie Bačiulį. Jis labai geras žmogus yra. Jis turi savybių, kurios yra retos labai. Pavyzdžiui, jis turi draugišką lojalumą, kaip čia pasakyti. Jeigu tu esi jo draugas, jeigu tai laiko draugu, tai net jeigu tavo pažiūros ten jau labai jam nepatiksis, tavęs neužsilos internete, Facebook'e. O jeigu tu ant jau užsilosi toks būdamas, tai jis gana ramiai atsakys ir ne. Jis turi tą, čia yra vertybė. Ir plus mūsų užkadriniai veikloje, kai mes ten ruošiamės laidai, po to montuojam, tai jis yra labai ramus. Čia aš būnu tas, kuris pratrūksta ir ten rėkia, žinai. O Audrius, jis tą išlaiko, tai čia jis turi gerų labai bruožų. Grįžtant truputėlį prie aktualių. Kurios iš dabar visuomenę polarizuojančių temų tau yra svarbios, nežinau, skiepai, partnerystė, migrantų krizė, kas tau yra svarbu iš to, kas vyksta labai dabar paprasta, aplink? Labai paprasta. Jau kalbėjom pradžioj, tai yra nežabotas, praktiškai be nežabotas iš esmės, prieinamumas prie tribūnos bet kuriam idiotui. Ir jie būrėsi į grupę, tai yra žymiai didesnė grėsmė, iš jos ir išplaukia. Antivakserių tie sentimentai, visas tos sąmokslo teorijos išplaukė iš to, kad senės plačiaja prasme, šiaip debilai gavo tribūną ir jie tampa klasteriais Facebook'o grupės, page'ai, ir jie maitina viens kitą melais. Tai čia yra didžiausia problema, čia yra, būčiau visiškas pesimistas, sakyčiau, čia yra pabaigos pradžia, nes tai panašu į tai. Grėsmė, jeigu nebūtų šitas faktorius, nebūtų čia nei jokių antivakserių ir panašiai. Bet tu daug kalbi ir apie kitą grėsmę, tai yra apie Rusijos grėsmę. O, tai čia kitos prigimties. Kiek dabar iš to, ką tu matai, kas vyksta aplink mūsų sienas, yra reali šita geopolitinė grėsmė? Kitaip sakant, ar Rusija puls mus artimiausiu laiku? Arba Ukraina, jo. Čia yra skirtingi dalykai, mes žymiai saugesni negu Ukraina. Dėl Ukrainos aš duočiau 50-50. Pakalbėkime ir apie tą, ir apie tą. Tai, gerai, tai, apie Lietuvą pradžioj, nes apie Lietuvą paprasčiau yra. Kad mus puls yra tikėtina nedaug. Rizika išlieka, bet labiau tikėtinas yra išprotėjusio pulkininko scenarius. Geras išprotėjusio pulkininko pavyzdys yra Želigovskis. Tiesa, jis nebuvo tikrai to žodžio prasme išprotėjęs pulkininkas, jis buvo valdomas iš Varšuvos. Bet išprotėjęs pulkininkas, kurį aš turiu menį, tai įvyksta kažkokia betvarkė, didelio masto betvarkė Rusijoje. Ir čia staiga bermontininkai, puikus išprotėjusio pulkininko pavyzdys. Ir jie čia patraukia kažkodėl, nusprendžia vat, vėl prie Radviliškių, ten kur nors, kad gauti kaulus vėl namus. Tai toks dalykas yra grėsmė, bet šiaip centralizuotos, valdomos Rusijos tokios, kokia šiandien yra, agresija mūsų, karinė agresija mūsų kryptimi yra nedaug tikėtina. Ukrainos atveju aš manau, kad labiausiai tikėtina yra tai, kad jie gali atsikasti kažkokį gabalą ir žiūrėti, kas bus, kaip visada. Jie labai oportunistiškai elgiasi. Jie vėl atsikas kažką tai, žiūrės, kas bus. Ukrainiečiai visiek yra silpnesni, ženkliai. O ne, taip ir ženkliai jau dabar, bet jie sunkiai atsikovotų tą dalį, kuri būtų atkasta. Bet kad jie eis iki Kijevo ir okupuos visą Ukrainą, tai čia žmonės net be
žmonės, kurie turi, kad ir menka, karybos suvokimą, o šiais laikais tai nu, labai lengva gauti, labai viskas prieinama, tu skaitai istorinės knygas, tu žinai, kad puolančiai pusė reikia minimum 3 kartus didesnio pranašumo, jeigu tai miestai, tai ir 5 kartus ar dar daugiau. Tai tu matai, kad Rusija neturi tiek gyvosios jėgos, kad užimtų Ukrainą, tas yra visiškai neįmanoma. Jie neturi tiek kariuomenės. Jie gali kandžiotis, jie gali pakengti, bet kad okupuotų visą Ukrainą, taigi pats ten buvo puikiai žinai viską. Mhm. Aš labai nemėgstu, tai labai banalus palyginimas, jis labai skamba visur ištisai, bet jis yra teisingas, tai dėl to aš jį pavartosiu. Čia tas pats huliganas bromoj, kuris lenda prie tavęs cigarečių, žinai, ir jis lenda ir jeigu mato, kad tu bijai, tai jis lenda daugiau. Bet jeigu tu parodai valią priešintis žvilgsnių ar griežtų žodžių, pašol, žinai, ant trijų raidžių ir eini savo, tada jis atšoka. Tada, nu, tai čia kita civilizacija. Visą laiką savo pašnekovų prašom užrašyti vieną kokią nors mintį iš pokalbio. Žmonija sunaikins abiejų lyčių senės su gėlėm ant avatarų. Mirtis senėms.